Kaip atleisti savo užuot teisinusis? Kaip priimti savo praeitį ir gyventi santarvėje su savimi? Pirma, ištaisykite. Pripažinkite, kad suklydote. Paprašykite atleidimo, atlyginkite žalą. Tai palengvins kalties jausmą. Antra, atskirkite. Aš ir mano klaida nėra tas pats. Klaidos ir jų apmąstymas gali jūs pakeisti, tačiau jūs nesate klaida. Trečia, prisimkite atsakomybę. Kai kurie veiksmai ir žodžiai liks su jumis visam laikui. Turėsite su to gyventi, tokia yra kaina. Tačiau visada atsiras tokių, kurie atleis ir supras, padės ir mylės, nepaisant to, kas buvo. Ketvirta, priimkite kaip patirtį. Taip, tai nutiko, aš padariau klaidą, viskas galėjo būti kitaip. Tačiau realybė yra tokia, jos negalima atsukti atgal. Jei išmoksite pamoką, net karti patirtis bus naudinga. Penkta, keiskitės. Likti tuo pačiu žmogumi, kuris užlipant to paties grėblio, pavojinga. Keiskite tai, kas jūs paskatino suklysti. Šešta, tai nėra greita. Suteikite savo laiko priimti, suvokti ir pradėti elgti su savimi gailestingai. Visa tai labai nelengva. Tačiau visada galime sulaukti pagalbos iš mūsų dangiškojo tėvo, kuris su džiaugsmu padės mums suprasti visas atleidimo paslaptis. Visada galime kreiptis į jį maldoje, o per jo žodį Bibliją gauti atsakymus. Ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Evangelija pagal Matą 6 skyrius 12 eilutė.